Šių metų spalio 15 dieną Utenoje vyko Lietuvos socialdemokratų partijos Utenos apskrities skyrių aktyvo mokymas. Į mokymus atvyko partijos Utenos apskrities skyrių pirmininkai, rinkimų štabų vadovai ir nariai, etikos ir procedūrų komisijų pirmininkai, kandidatai į Lietuvos Respublikos Seimo narius vienmandatėse rinkimų apygardose. Seminare taip pat dalyvavo partijos centrinio rinkimų štabo nariai, seimūnai Milda Petrauskienė ir Algirdas Sysas, bei Utenos apskrities koordinatorė Zita Eidukaitytė. Pirmoji mokymų dalis buvo skirta nuotaikingam, gilų įspūdį visiems palikusiam seminarui apie modernaus politiko įvaizdį, kurį vedė verslo ir švietimo konsultantė Lidija Laurinčiukienė. Seminaro vedėja pateikė nemažai informacijos apie komunikavimo meną, atskleidė kūno kalbos niuansus, kalbančiojo savijautos poveikį auditorijai, kalbėjo apie eisenos, rankos paspaudimo, stovėsenos viešumoje svarbą. Lidija Laurinčiukienė taip pat suteikė psichologinių žinių ir praktinių įgūdžių apie įvaizdžio kūrimą, auditorijos valdymą, viešo kalbėjimo baimės įveikimą. Pasibaigus seminarui, susirinkęs Utenos apskrities aktyvas kalbėjo apie būsimus Seimo rinkimus. Milda Petrauskienė pateikė informaciją apie partijos centrinio rinkimų štabo veiklą, planuojamus darbus. Skyrių rinkimų štabų vadovai bei kandidatai pristatė savo veiklos planus, pasidalijo iškylančiamis problemomis ir jų sprendimo būdais. Po seminaro kalbiname Seimo narę, siūloma kandidatė į Lietuvos Respublikos Seimo narius vienmandatėje Utenos rajono apygardoje Milda Petrauskienė. Gerbiama Milda Petrauskienė, šiandien daug sužinojome informacijos apie politiko įvaizdį, modernaus šiandieninio politiko įvaizdį. Koks turėtų būti jūsų manymu tas modernus šiandieninis politikas? Matot, kaip tik aš šiandien ir norėjau, kad mes politikai, ir savivaldybių politikai, ir kandidatuojantys į Seimą, ir Seimo nariai, truputėlį pažvelgtų į save iš šalies. Dažnai partijoje kaip būna, mes atrodom gražūs savo, šaunūs, reitingai mūsų geri, bet tas pasižiūrėjimas iš šalies labai naudingas. Ir šiandien 3 valandas mes sėdėjom, klausėm įdėmiai, ir atrodo, kad tikrai buvo tam tikras, smegenų kažkoks tai šturmas, toks, kad mes ėmėm kitaip galvoti, mąstyti. Ir galbūt, aš manau, kad šitas seminaras, pokalbis duos mums naudos kiekvienam. Pažvelgti save iš šalies, kažką tai pakeis savo veikloj, kad mes netrodytume tokie gražūs ir protingi, bet kiekvieną dieną kurti savo įvaizdį iš naujo. Socialdemokratai, kokie politikai? Modernus, šiuolaikiški? Mes tengiamės tokį būti. Ir čia kaip gražiai buvo pasakyti ar paskaitoj, tai yra kartų problema. Vyresnės kartos galbūt, kai kurios štampus turi. Ateina jaunimas, modernesnis jaunimas. Mes tengiamės būti modernų, žinoma. Reikia to mokytis, lygiuotis į Europinės partijas, į Europos socialdemokratus, socialistus. Bet čia vėlgi darbas reikalingas. Aš manau, kad rinkėjam labai svarbu įdėmiai pasižiūrėti į kiekvieną žmogų, į kiekvieną kandidatą. Ir atsiminti tokį dalyką, kad mes renkam žmogų. Mums patinka, nepatinka, jisai protingas, neprotingas, gražus, negražus. Bet reikia visada žiūrėti, kokioj jisai partijoj, kokia tos partijos programa yra. Ir atsiminti rinkėjams reikėtų, kad politikoje, didžioji politikoje, Seime, vienas politikas ne kažką gali. Ir žiūrėti į tai, kokio jisai komandoj, ar jisai socialdemokratų laive, ar jisai konservatorių, ar liberalas. Ir dar vienas toks perspėjimas būtų vengti naujų pranašų. Tokių atsitiktinių žmonių, kurie daug žada prieš rinkimus, kaip kad buvo su Tautos prisikėlimo partija, ir paskui matom, kad kas išeina iš to. Likus metam iki rinkimų laiko yra labai nedaug. Labai rimtai turėtų dirbti rinkimų štabai. Turėtų
kiekvieną apylinkę išnagrinėti, išanalizuoti, kaip buvo balsuojama ankstesniuose rinkimuose, tiek Seimo rinkimuose, tiek vietos savivaldos rinkimuose, kodėl už mus nebalsavo, kad darbas tas būtų tikslinis, su tiksliniam grupėm ir darbas konkretus su konkrečiais žmonėm. Kad būtų rinkimų štabo nariai atsakingi už rinkimų apylinkės, ieškoti, jeigu nėra partiečių rinkimų apylinkėse, palaikytojų, žmonių palankių mum, kurie balsuos ir galbūt pagituos savo kaimynus balsuoti už socialdemokratų partiją. Taipogi tie kandidatai, kurie kandidatuos tiek daugiamandatėse, tiek vienmandatėse rinkimų apygardose, turi pirmiausia dirbti patys. Eiti į žmonės, visur dalyvauti, kalbėti su žmonėm, o rinkimų štabas, žinoma, turi padėti tam kandidatui. Jūs esate kandidatė, Utenos kandidatė 12 metų Seimo rinkimuose. Ką planuojate? Ką numačiusi? Aš esu siūloma kandidatė, nes kandidatai bus patvirtinti tik tai rudenį, partijos suvažiavime arba konferencijoje. Na, pirmiausia, ką aš planuoju. Aš Utenoj jau antrą kadenciją, nors nesurinkta uteniškių, bet aš čia turiu biurą, dirba 2 padėjėjos. Kodėl aš čia? Todėl aš pajutau, kad esu žmonėm reikalinga, kai išvykau į Vilnių, žmonės uteniškiai mane surado. Vienam to reikia, kitam mano reikia. Ir aš tada nutariau įkurti savo biurą Utenoje, kad žmonėms nereikėtų važinėti, nereikėtų skambinėti, kad mane galėtų čia surasti vietoje. Ir man labai naudinga pasisemti, tiesiog atvažiuoju pasisemiu žmonių, kažkokių tai nuotaikų, pasiūlymų, patarimų, priimant naujus įstatymus arba kažkokias tai pataisas rengiant. Ir dabar pirmiausia, aš kalbėsiuosi su visais partiečiais, su partijos bičiuliais, ar jie pasirengę, ar mes pasirengę, ar tikim tuo, ką darom. Tai yra labai svarbu motyvacija visų partijos bičiulių. Toliau aš lankysiuosi, priminėsiu žmonės visose seniūnijose. Tiesiog išvyksiu iš centro savo biuro į seniūnijas, dalyvausiu įvairiuose renginiuose, aš tą ir darau, bet ir tą ateityje darysiu. Ir žmonėm pasakysiu, kągi socialdemokratai, jeigu jie pateks į valdžią, bus dauguma socialdemokratų Seime, ko jie gali tikėtis iš mūsų partijos. Aš tą pasakysiu labai aiškiai žmonėm. O su kokiom bėdom kreipėsi jūs uteniškiai, ateidami į biurą? Na, tie klausimai labai įvairūs. Jeigu anksčiau būdavo dėl žemės grąžinimo, dėl statybų klausimų, tai pastaraisiais metais aš jau žinau, kad 80% besikreipiančiųjų žmonių dėl darbo. Nedarbas rykštė ne tik tai Lietuvoje, bet ir Utenoje. Tiek jauniems žmonėms, kurie baigia mokslus, tiek tiems, kuriem iki pensijos liko keletas metų, 10 metų. Tai yra labai didelė problema.